Sveiki, šiandien yra Liepos mėnesis ir šiandieną įvyko stebuklas, susikūrė grupė. Reikia ją aplankyti ir viską nufilmuoti. Taigi, einam aplankysim jos. O, turime svečią. Turbūt norite išgirsti mūsų debiutinį hitą. Dar, nu, pats šviežias, dar tekstas gerai neišmoktas. Tai aš įstoriu. Muzika. Tai va tokia mūsų dainelė pirma. Antros dar nesugalvojom. Davai pažeminkit. Deja, ar jūs žinote, kaip vadinasi mūsų grupė? Ne, nežinom. Sustabdyk, sugalvosim, tada pratesim. Tai va, mes esame grupė Darbas. Ir mes norėtume atlikti jums vieną coverį. Sėkmės jaunimas. Sėkmės jaunimas, tai turtuoliai. Sėkmės jaunimas kelia vestuvės. Dingo elektra padvalė, tai dabar reikia suktis iš padėties. Jau. Ponas su geltona maikė, papasakyt apie grupę Darbas. Taip, taip. Grupė Darbas, tai naujamadiškos pažiūros ir mergos grupės darbo galvose sukasi, ar dar kas šūdas ten tas ritmas, ten nenorite ir nereikia. Nu tai mes grojam. Kaip čia susipažinot su šito ponu? Ai, mes susipažinom, tai visai netikėtai. Va, matot, ir dabar jis nenustoja grotis. Tiesiog džiugina pasaulį savo natomis. Kiek dienų turit šiuo metu sukūrę? Vieną. Na, kada jūs pradėjot gruot šiuo instrumentu? Kiek save gyvą atsimenu, tai gruoju. Čia jūsų pirmas instrumentas? Taip, ir paskutinis. Kaip sugalvojot prisijungti prie grupės darbo? Pasiūlė. Žinai, aš sutikau. Kiek meno mokyklų esat baigęs, ar jūs savo mokslus esat? Daug.